Labadiena visiems mūsų YouTube kanalų su Žalgiriu žiūrovom. Šiandien mūsų Respublikos apskritos salos svečiai yra jums gerai pažįstami, tai politologas profesorius Algis Krupavičius ir buvęs Lietuvos Respublikos Seimo narys, buvęs Lietuvos vyriausybės narys, eksparlamentarų klubo prezidentas Henrikas Žukauskas. Iš tikrųjų, dabar lygtai toksai, dar sesija neprasidėjus pavasario, Seimas kaip ir atostogauja, vyksta tik komiteto posėdžiai, plenarinių nevyksta ir vis tik tam gyvenimas lygtai nėra taip politiškai sustojęs, kai matom, kas vyksta už kulisuose, kiek mes viešoje erdvėje pasigirim. Tai vat ir noras vis tik tai šiek tiek, kad įvertintų tie žmonės, kurie arčiau politikos, kurie mato, analizuoja, kas dabar vyksta šitam mūsų politiniam gyvenime. Tai galbūt, gerbiamas Algi, kaip profesorių, pradėsim nuo jūsų. Vis tik tai čia yra daug apie ką kalbėti ir mūsų tos koalicijos reikalai ten tokie visada įdomi dinamika ir prezidento dalyvavimas ir konservatorių partija naują pirmininką turi. Ir ten, vienu žodžiu, ką išskirtų svarbiausio, ką reikėtų žinoti mūsų žiūrovam ir va, taip galėtų paaiškinti, kas vyksta dabar viešoje erdvėje, dabar kaip reikėtų vertinti. Iš tiesų, praėjusie metai buvo 3 rinkimų metai ir po jų suformuota nauja Seimo dauguma, nauja vyriausybė. Vyriausybė pateikė savo politinę programą. Ir ko natūraliai tokiu laikotarpiu būtų galima laukti, tai ir tam tikro štiliaus. Štilius turėtų būti pagrindinės teiginys, kuris turėtų būti šiuolaikinė politika. Bet vietoj to politinio štiliaus mes turim politinę muilo operą, kur ne visada neaišku iš kur, neaišku kaip, bet kyla tam tikri pasistumdymai dabartinės naujos valdančiosios koalicijos viduje, pasistumdymai tarp koalicijos ir prezidento, nors prezidentas buvo vienas iš tų, kuris rėmė šią koaliciją ir Remigijus Žemaitaitis, kaip Nemuno aušros lyderis, tikrai nesuklydo, sakydamas, kad prezidentas yra 4. koalicijos narys šalia 3 partijų. Ir dar opozicija irgi parodo kartais savo veidą. Opozicijos pagrindiniai visus partija, Tėvynės sąjunga ir Lietuvos konservatoriai buvo, krikščionių demokratai, užsiėmę naujų lyderių rinkimais, bet irgi ta lyderių rinkimų tema buvo viešajame diskurse. O kalbant apie tą muilo operą, tai pirmiausia bandoma išsiaiškinti koalicijos viduje, kas yra pirmas tarp lygių. Pirmas tarp lygių tokia koalicija, kurioje dabar, kai socialdemokratai turi labai aiškę mandatų persvarą Seime, kai socialdemokratai delegavo į vyriausybę daugiausiai ministrų, tai pirmas tarp lygių turėtų būti būtent socialdemokratai ir jų ministras pirmininkas Gintautas Paluckas. Bet į tą pirmo tarp lygių poziciją nemenku mastu pretenduoja Saulius Skvernelis kaip Seimo pirmininkas, nors demokratai iš tikrųjų koalicijoje yra silpnesnis partneris ir yra treti pagal mandatų skaičių. Ir, Saulius Skvernelis ir Remigijus Žemaitaitis ne visada sugeba išsiaiškinti santykius užkulisiuose ir tam tikros įtampos iškyla į viešą erdvę. Ir 4. partneris, tai yra prezidentas, irgi suteikia progų, kad pasistumdymo alkūnėmis ar nebūtinai alkūnėmis būtų toje muilo operoje daugiau. Ir šiandien vienas iš tų pretekstų tai yra pirmiausia finansavimas gynybai, būtent 5–6% iki 2030 metų. Pirmiausia, yra labai įdomus to 5–6%
finansavimo idėjos atsiradimo aplinkybės. Tai buvo paskelbta po Valstybės gynybos tarybos posėdžio ir tą padarė būtent Respublikos prezidentas, bet po to vykę įvykiai parodė, kad prezidentas nusprendė sužaisti tokį labai improvizuotą žaidimą. Valstybės gynimo taryboje, tą sako Vytenis Andriukaitis, tą iš esmės patvirtina Gintautas Paluckas, tokio aiškaus įvardyjimo, kad Lietuva artimiausiam penkmetį reikšmingai didins gynybos išlaidas nebuvo, bet jau skaičiai neturėjo būti įvardinti po Valstybės gynimo tarybos posėdžio, bet jie buvo įvardinti. Iš tikrųjų, jeigu mes palygintume 5-6 procentus galimai skiriamus gynybai su kitų dviejų Baltijos valstybių numatomų finansavimų gynybai, tai skirtumas yra beveik kartais, beveik keliais. Aš čia gerbiamas sakė, prie šito pačio vienas klausimas. Jūs pataisykite, ar aš neteisingai informuotas, bet tam gynybos tarybos posėdį, kuriam prezidentas išėjęs pareiškė tuos procentus, kalbama apie pinigus, ten lyg ir Paluckas nedalyvavo finansų ministras Šedžius, ir ten, kada kalbėta apie pinigų skirimą, kurį vis tik tai be premjero, nuo aiškios pozicijos ar patarimo, tai turbūt visi sutiksim, kad čia reikia didintas išlaidas, bet yra procentuoti, yra sumos, akivaizdžiai, čia, kiek čia teisybės tame, kad ten irgi lyg tai ta nepilna buvo gynybos taryba, kada tokie rimti priėmimai padaryti. Gali būti, čia klausimas yra įtęstas, bet akivaizdu, kad finansų ministras Šadžius irgi pasakė, kad reikia 5-6 procentams gynybos išlaidų reikėtų ieškoti labai aiškių šaltinių, ir vienas iš šaltinių matyti, tai turėtų būti ir mokesčių didinimas. Aišku, mokesčių didinimas yra tikrai labai nepriimtinas žingsnis tiek patiems politikams, tiek didelį daliai visuomenės. Bet yra dar kita medalio pusė. Tie įgarsinti 5-6 procentai buvo vėliau argumentuoti kariniu patarimu. Tai yra, kad yra gynybos poreikiai ir jie būtent diktuoja tokius skaičius. Bet, ką tai reiškia tie gynybos poreikiai? Tai iki dabar ieškoma, ten reikės diviziją finansuoti, tada kiek ta divizija kainuos, kiek to panašios divizijos kainuoja kitose šalyse ir taip toliau ir panašiai. Tai pirmiausia, ne visai švelniai tariant, aišku, kam tuos 5,6 procentus skirti, vienas dalykas. Antras dalykas, o iš kur tuos 5-6 procentus gynybai paimti, irgi klausimas yra be atsakymų. Trečias dalykas, kad Valstybės gynimo taryba gali diskutuoti, gali siūlyti, gali formuluoti tam tikrus strateginius prioritetus, bet jinai nėra ta institucija, kuri priima sprendimą. Tai yra, ji nėra vyriausybė, ji nėra Seimas ir jos statusas yra pirmiausia kaip patariamosios institucijos. Ir tai prezidentui matyti reikėjo formuluoti, kad tai yra siūlymas, kad tai yra, matome tokius poreikius ir su Valstybės gynimo tarybos sprendimu pradėti diskusiją. O dabar buvo viskas pateikta taip, kad čia yra galutinis ir neskundžiamas sprendimas. Tai dėl to kilo chaosas, netgi ir opozicijos politikai labai neužtikrintai komentavo, ką reikia, kaip reikia elgtis ir ką daryti. Tai aš sakyčiau, kad prezidentas įsišovė savo į koją ir aš koalicijos viduje irgi kilo nesutarimų to pačios socialdemokratų partijoje. Pažiūrėkime, Algirdas Sysas labai aiškiai pasakė, palaukit.
kur ir kam tie procentai bus skiriami. Mūsų prioritetai yra socialinė politika, gerovės valstybė ir kiti dalykai. Tai vienu žodžiu, ta situacija rodo, kad lygiai vietoj galima savo prisišaudyti į kojas. Tada kitas žingsnis, kad pradedama tuomet aiškintis, kas yra kas ir kas ką pasakė, kas ką nepasakė, kaip turėtų būti. Na, aišku, prezidentas paskui pasiūlė galimai Žemaitaitį pasiųsti į teisėmų suolą. Čia buvo apskritai nei 5, nei 10. Ir demokratinė šaly tokie dalykai, net iš valstybės vadovo, neturi įvykti elementariausiai. Tai dėl to turi muilo operą ir kol kas muilo opera nelabai sustabdoma. Tai aišku, paprasčiausiai tą muilo operą būtų nutraukti, jeigu pats prezidentas pasakytų. Taip, yra siūlymas, svarstom ir... Gerai, tai pradžiai gerbiamas profesoriui tiek, tai dabar... Gerbiamas Hendrikai, bet iš to, ką išgirdot, bet man, žinot, kas užkliūna, kad mes esam kažkokį viešųjų ryšių valstybė. Vietoj to, kad susieitų, ten aptartų, patakytų, vienas iššoko, ten kažką pareiškė, pamenu ten su Budrio komentarais, užsienio reikalų ministro mūsų, jau šoko prezidentas komentuoti, kad jūs netaip supratot, ką jis pasakė. Dabar čia yra vis tik tai valdančios koalicijos yra 3 frakcijos, vietoj to, kad sueitų, sukalbėtų, lyg tai ten eina šnekėtis dėl tų gynybos išlaidų, tai Skvernelis po to nedalyvauna, savo atskirą ten komentarus reiškia, ten Paluckas kalba su Žemaitaičiu, kad mes čia lyg tai nėra tarp mūsų barnių. Ir aš sakau, jau man, žiūrint va taip normaliam, kaip Lietuvos žmogui, ir žiūrint, jeigu tavo mūsų padėtis va tikrai tokia geopolitinė įtempta ir mes ten ruošiamės gynybai, man šiek tiek vaikų darželių pasigendu va to atsakomybės ir tų darbų normalių, negu ten kažkokio tai aiškinimus ir to viešoje erdvėje, kas ką pasakė, kas ten ką padarė. Bet pačio, sakykime, matymai ir jeigu galite pakomentuoti va šitą. Taip, tai pirmiausia, aš bijočiau tai pavadinti viešaisiais ryšiais, dėl to, kad viešųjų ryšių specialistai arba tie, kurie dirba viešos, jie gali labai stipriai įsižeisti. Čia absoliučiai nėra viešųjų ryšių. Čia yra, kaip pasakius, vaikiškumas. Čia yra plepėjimas, absoliučiai neturint jokio pagrindo ir netgi negalvoja. Čia jūsų kažkada prie šito stalo pasakytas politika bla bla bla. Bla bla. Bla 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 dar turi prasmę. Ten laiką. Bent kažkokia reiškia, ta prasme, nes ten vis tiek žodžių žaismas turėtų būti, ar bent kažkokia idėja ir mintis. Čia vyksta labai įdomus dalykai, ta prasme, kad kai baigėsi šitie rinkimai pernai ir konservatoriai, tapo opozicionieriais, tai aš galvojau, kad kokia besusikurtų ta koalicija, jinai turės labai stiprią oponuojančią pusę. Tai yra konservatorių, ir liberalų, aišku, su Gentvilu priešaky, jie turės šitą dalyką. Bet laikas parodė, kad oponentam net nereikia oponuoti. Toks palaida bala, kur koalicijos partneriai, tie, kurie turėtų dirbti ir eiti labai aiškia kryptim, bent jau 100 dienų, reiškia, parodyti, kad jie gali dirbti, jie nieko nedarė, jie tik kalbėjo. Kalbėjo vienas, kalbėjo antras, viens kitam, trečiam. Visi aiškinimaisi vyko ne kabinetuose ir ne koalicinėse tarybose, kaip buvo nutarta, kad, reiškia, klausimus spręsim ten kas savaitę susirinkę koalicijos tarybą. Nieko jie tą nedarė, tiesiog aiškinosi viešoji erdvėje. Kam iš to nauda didžiausia? Didžiausia iš to nauda, aišku, yra žiniasklaidai, žurnalistam ir visiems, kurie gaudė šitą žodžius. Ir jos, aišku, vieni vienaip interpretavo, kiti kitaip, bet iš esmės tai buvo toks žodžių žaidimas. Aš visą laiką atsimenu tos laikus, aišku, dar tarybinius laikus, kai lietuvį kalbinti eterį kažkur, ar, sakysim,
viešoje vietoje, gatvėje ar kažkur buvo labai sunku. Nu, aš suprantu dėl ko, dėl to, kad galbūt ten bijojo KGB, bijojo pasakyti žodį, kad neišvestų, neareštuotų ir taip toliau. Po truputėlį, praėjo 35 metai, žiūrėkite, kas darosi. Reiškia, televizijos laidose kalba damos, šviesios, gražios, be sustojimo. Tiesiog jie matyt išmoksta to kvėpavimo meno, jiem nereikia nei įkvėpti, nei iškvėpti, tiesiog pila žodžius vieną po kito ir net nesupranti, apie ką kalba. Lygiai tą patį daro šiai dienai ir politikai. Politikas kuo skiriasi nuo tos blondinės barškančios tenais, reiškia, televizijos eteryje arba radijai, jis turėtų skirtis to, kad jis pirmą pagalvoja, pasvarsto, įvertina, ką jis turėtų pasakyti ir tada pasako. Nes politiko kiekvienas žodis, jisai išskrenda paukšteliu, bet jisai grįžta dideliu bumerangu, tokiu vėzdu. Esmė tame, ypatingai tai reiškia, tai liečia valdančiuosius, kurie šneka. Ir jie taip pamilo eterį, jie taip pamilo televizijos, reiškia, laida žurnalistus, kad komentuoja vienas paskui kitą ir komentuoja visai priešingus dalykus. Jeigu tu sudarei koaliciją, jeigu tu sudarei bendrą programą, vyriausybės, kuri patvirtinta Seime, kiek aš žinau dabar ir darbo tas grafikas jau yra baigiamas, reiškia, ruošti ir bus patvirtintas vyriausybė, tai turi šnekėti šitom temom. Kodėl yra šnekama absoliučiai apie nieką. Esmė yra kokia, taip, aš suprantu, kad sudarant koaliciją, prezidentas iš karto pareiškia savo nuomonę, ko jis tikrai negali daryti, nes tai yra prezidentas, kuris pagal konstituciją dirba savo darbą, turi savo funkciją ir jisai negali lysti formavimą arba sakyti partijos vadovui ar kam nors, kad ne, aš tavo ministrų netvirtinsiu ir taip toliau. Tai buvo tiesiog politinio nesubrendimo reikalas ir koks jis bebūtų, jis norėjo matyti šiek tiek tapti populistų, pataikauti, reiškia, kažkam, tai nežinau ką. Jis padarė didelę klaidą. Nuo to prasidėjo, reiškia, visa įvykių seka, nes buvo aiškiai pasakyta, kad tos ministrus aš tvirtinsiu, tu netvirtinsiu, tai tu jau vienam koalicijos partneriui buvo aiškiai pasakyta, kad tu daryk, ką nori, arba ne, tai imk iš šalies technokratus kažkokius, bet ir tuos paėmus ne visus patvirtinsim tuos, kurie mums reikalingi. Taip ir įvyko. Tai nuo to ir prasidėjo tas žodžių karas. Reiškia, esmė yra tokia, kad galbūt Žemaitaitis iki galo nestovėjo, galbūt jis neteikė tų kandidatų, kurie jam buvo reikalingi, jisai gavo jau parengtus paruoštus. Dabar iš esmės gavosi tokia įdomi situacija. Antra pagal dydį frakcija Seime praktiškai nieko neturi. Juk jie nieko negavo. Širinskienė perėjo. Esmė yra tokia. Ir aš suprantu Žemaitaitį ir jo pyktį ir norą. Ir netgi buvo pasiūlyti du Seimo vicepirmininkai, iš kurių vieną tai jisai, aišku, iš karto greitai patvirtino, antrą jisai negauna. Ir gaunasi toks keistas dalykas. Trečias brolis, kuris nėra labai jau toks stiprus, bet kuris visą laiką norėjo vadovauti, juk prieš rinkimus nepaslaptis, visi matėm, kad Skvernelis taikosi netgi į ministrus pirmininkus, jo retorika, jo norai, jo demokratai, reiškia, tokie buvo, čia nieko nėra paslaptingo, kadangi ne tiek jis daug gavo, bet jis vis tiek nori būti tas vedantysis. Gerų norų skatinamas Žemaitaitis, aišku, su daug ko sutiko. Aš manau, kad tai buvo jo pirminė politinė klaida ir dabar jisai gauna tokius rezultatus, kokius gauna. Sakysim, Seimo pirmininkas pasako, o aš tavo kandidatūros arba kažko tai iš tavo partijos netvirtinsiu, neteiksiu Seimui kaip Seimo pirmininko pavaduotojo. Tai esmė yra tokia, kad taip juridiškai arba pagal Seimo statutą jis turi tokią teisę, bet nueit pas save į partiją ir paprašytos partijos pritarimo, kad jis gali teikti ar neteikti, irgi nėra logikos, suprantat, nes esmė yra kokia? Esmė yra koalicinis susitarimas, kaip ten parašyta, aš nemačiau tos sutarties, bet kaip ten parašyta, taip ir turi būti.
taip ir turėtų būti. O be to dar yra ir žodiniai susitarimai tarp politikų, tai yra neskelbtini, bet iš esmės tai yra toks, garbės orumo klausimas, reiškia, jeigu tu pažadėjai nedarai, tai reiškia, yra taip, kaip yra. Tai esmė ir gavosi, reiškia, nuo to, kad dabar į tuos ginčus, arba, sakysim, į žiniasklaidos išpūstus dalykus, kad žiniasklaida labai gerai, kiekvieną dieną jin turi naujienų, reiškia, kiekvieną dieną jinai bando kiršinti, bando aiškinti, priešinti, visada Skvernelis yra kaip ir geras, Žemaitaitis blogas, dabar Nausėda atsirado, kuris irgi ten, bet Nausėdas labai nekritikuoja žiniasklaidą dėl to, kad jis iš viso viršijo savo įgaliojimus, lyg ir teismam pasakęs, ką jisai kuruoja, teisėsauga jisai kuruoja, prezidentas pagal konstituciją, jis pasakęs, kad šitą tai reikia iš viso pasodinti. Dabar vyks teismai Žemaitaičio. Dėl visai kitų dalykų, sakysim, dėl reiškia žydų klausimo, bet esmė yra tokia, kad jau prezidentas nusiuntęs teisėjams, žinai, reiškia žinią. Ir jeigu jūs supranti, nereaguosite tai bus blogai. Truputėlį aš galėsiu jūs ir pakaitelioti ir taip toliau. Tai čia yra toks politinio nesubrendimo klausimas, nors aišku, Nausėda jau daugiau nebus renkamas ir jam jis pasakė, kad jis gali šnekėti, ką nori. Tik tai gaila, kad tai nepriduoda mums tokio politinio solidumo, nes daugelis irgi šneka, kad čia girdi, tarptautinėse, reiškia, sluoksniuose, kaip mes atrodom. Taip ir atrodom. Kaip yra prezidentas, kaip yra Seimo pirmininkas. Vienintelis, kuris išlaiko tokią liniją, aš čia nenoriu nei pataikauti, nei ką, bet yra Paluckas, kuris puikiai žino, kad jo egzistavimas, egzistencija arba koalicijos, reiškia, darbo, tęstinumą yra galimas tik tada, kai jie turės absoliučią daugumą. Šiandien jie turi ten 86 kažkokius narius, sakysim, gali Skvernelis išeiti, gali ateiti valstiečiai, tai bus 83, bet tai irgi didelė pakankama dauguma priiminėti sprendimų Seime. Tai šitą dalyką žino, jis laikosi šito ir jo, pavyzdžiui, neišmušė, jis nekeičia savo pozicijos. Ir jeigu ten kas kritikuoja Žemaitaitį, jis tiesiai šviesiai pasako, yra žmogus, kuris turi savo nuomonę ir ją pasako. Jeigu jums nepatinka, neklausykite. O dėl tos tarybos, tai aš nežinau, kokia ten tarybos sudėtis ir kas dalyvavo, bet kiek aš supratau iš Palucko, tai buvo kalbama tai, kad tarybos posėdžio, ne visi sprendimai yra viešinami. Ir, sakysim, ir šitas buvo sutarta, kad jis nebus viešintas dėl 5–6%. Nes logiškai mąstant, aš kaip architektas sakau, negali pastatyti namą, jeigu tu nepadarai projektą, jeigu tu nesuskaičiuoji sąmatos, jeigu tu nežinai, kiek tam projektui reiks pinigų. Nes jeigu užsibrėši per daug, turėsi mažinti. Jeigu užsibrėsi per mažai, gali padaryti rekonstravimą. Tai esmė yra tokie dalykai nėra šaudomi. Yra padaromas planas, tas planas gali būti tvirtinamas arba peržiūrimas gynybos taryboje ir tik po to yra šnekama apie tai, kokios lėšos reikalingos, kam tos lėšos, kas bus atsakingas, kas ves kontrolę. Be šito negalima daryti. Žiūrėkit, Lenkų premjeras, reiškia, 115 milijardų, reiškia, pristatė irgi gynybai skirtų, jisai tą pristatė kartu su planu, su visku, Seimui ir Senatui. Ir dabar jie svarsto šitą dalyką, ar tai logiška ar nelogiška. Pas mus atvirkščiai, pas mus pirmo iššauna su pinigai, o paskiau finansų ministras vaikšto, pasičiaušęs, žiūri, žinai, į vieną tašką ir nežino, iš kur tų pinigų jiems. Gerai, tai tam kartui dabar norėčiau, gerbiamas Algi, gal šiek tiek tą savo iš to, ką kalbėjo Henrikas, mūsų prezidento veikla ir antroji kadencijoje. Pirmoji kadencijoje, matos, ten buvo tų valdančios daugumos
taip smarkiai spaudžiamas įvairiais, kadangi valdanti dauguma vis tik tai žiniasklaida savo turėjo, ten savo tą kišeninę dvaro ten ir formavo, dabar jisai lyg tai su savo tokiu elgesiu, kadangi lyg tai tas tęstinumas užsienio politikos mūsų išliko, ten ir visų kitų dalykų daug matos, kad atrodo valdžia pasikeitė eina. Tai norėtus jūsų tokio profesionalaus požiūrio ten, kas daro su prezidentu, nes pažiūrėkit, po tų jis komentavo, jau kaip pasikartosiu, būtent ten Budrio, užsienio reikalų ministro pasakymus, kad netaip suprato. Po to Frederikas Jansonas, vyriausias patarėjas, komentavo jau pačio prezidento pasakymus, kad ten yra, man tokių biškį dalykų užkliūna. Ir čia daug kas buvo paminėta. Ir dar vienas dalykas, kuris kalbėjome koaliciją, apie tą opoziciją mūsų. Valstiečiai, žalieji yra opozicijoje kartu su liberalais ir konservatoriais. Ir jų tas kiekvieną kartą kaip atsarginio žaidėjo matymas prie valdančios tos daugumos. Ta, ką minėjo Henrikas, kad taip šitus klausimus šiek tiek iš tokio aiškumo. Taip, pradedant nuo prezidento, apskritai prezidento antra kadencija tai yra tokia laisvų rankų kadencija, kada iš tikrųjų valstybės vadovas jau gali gyventi savo politinę programą, su kuria atėjo į pirmą kadenciją, tęsė ją antrojo kadenciją. Tai prezidentas į pirmą kadenciją atėjo su gerovės valstybės idėja. Ką mes turime šiandien? Tai gerovės valstybę surasti Lietuvoje bus tikrai sunku, nes mes esame ir toliau, turime milžinišką pajamų nelygybę, didžiulę skurdų rizikos zoną ir jeigu pažiūrėtume į statistiką, tai iš esmės viskas yra įšalę, niekas nesikeičia. To didžiojo pagerėjimo, didžiojo šuolio į gerovės valstybę nebuvo, nėra ir jis kol kas nesimato. Kitas dalykas, tą ką Henrikas labai gerai sakė, tas palyginimas su namu ir architektūriniu projektu. Jeigu mes kuriame gerovės valstybę, tai mes turime turėti tos gerovės valstybės projektą, planą, kaip mes turime jį įgyvendinti. Mums reikia ir samato, ir pačios valstybės kontūrų, to architektūrinio sprendinio lygiai taip pat mums reikia ir samatos, kiek kas kainuoja, ką reikia padaryti, kad mes paveiktume tos kritinius taškus ir po to jau bent jau konservatyvus gerovės valstybės modelis, toks, koks yra Vokietijoje, iš dalies Prancūzijoje, jisai čia Lietuvoje atsirastų. Dabar mes tikrai paleidome į gyvenimą idėją, ta idėja taip labiau pasirodo viešoje erdvėje, tai nustumama į pakraščius ir nėra. Dar vienas svarbus dalykas, kad Nausėda antrojo kadencijų priešingai nei pirmoji, kada jisai turėjo savo nepalankes valdančiasias daugumas parlamente, gal valstiečių dauguma buvo šiek tiek artimesnė Nausėdai, bet konservatorių dauguma tikrai buvo oponuojanti ir jis veikti tą vykdomosios valdžios politiką, vyriausybės politiką tikrai turėjo labai mažai instrumentų. Tai dabar situacija yra radikaliai pasikeitusi. Jis, dirbdamas kartu su dabartinė valdančiąja koalicija, galėtų padaryti nemažai svarbių dalykų. Ne tik tai, kad, pavyzdžiui, kad būtų užtikrintas gynybos ir užsienio politikos tęstinumas, bet ir vidaus politikos socialiniuose reikaluose, sveikatos srityje, švietimo politikoje ir taip toliau panašiai. Bet, prezidentui gal savotiškai patogu, kad jisai užsiema nacionalinio saugumo ir užsienio reikalais ir tose srityse yra tam tikras tęstinumas, bet panašu, kad pasaulyje gali nebūti to tęstinumo. Jeigu Lietuva iš esmės vykdė pastarosius 4 metus tokia į Jungtinių valstijų demokratų partiją orientuotą nacionalinio saugumo ir užsienio politiką, mes buvom tie vėliavnešiai, kurie paskelbė karą Kinijai, mes esame
tikrai radikaliai, kategoriškai nusistatę prieš Rusiją, Baltarusiją. Mūsų politikos priemonės yra tikrai aštrios šioje srityje. Tai dabar sukeltais vėjais iš Jungtinėse Amerikos valstijose ir Donaldo Trumpo asmenyje vis tie mūsų vektoriai dramatiškai byra. Kokie tie nauji bus vektoriai tikrai nėra iki galo aišku, bet kad tame sename farvateryje demokratų politikos plaukti mums nepavyks, tai 100%. Kitas dalykas, kad ir bendrai Europos Sąjunga yra pasimetusi, netgi Europos Sąjungos valstybių lyderių asmenyje Vokietijos laukia rinkimai, akivaizdžiai bus nauja valdančioji koalicija, irgi bent jau krikščionys demokratai matyt labai stipriai žiūrės į Jungtinės Amerikos valstijas ir į Trumpą, ką jis daro, kokius vėjus kelia. Prancūzija irgi verda savo pirmiausia problemuose, dar daugiau, kad tos geopolitinės įtampos, pirmiausia įtampos, kurio apliko Ukrainą iš naujos Amerikos administracijos pusės, yra panašu paliekamos spręsti pirmiausia Europą. Nes Trumpo politikos esmė yra Jungtinių valstijų nacionaliniai interesai yra pirmiausia, Europos regioniniai konfliktai yra tų interesų pakraštyje ir pirmiausia Europa turi užsiimti savo saugumu ir savo regioninių konfliktų sprendimu. Tai iš tikrųjų mums reikia visais lygiais pergalvoti ir užsienio nacionalinio saugumo politiką. Čia reikia pirmiausia kartu su valdančiąja koalicija tikriausiai sėsti ir pasižiūrėti, kas yra, kaip situacija pasikeitė ir ką gali prezidentas, ką gali kitos institucijos veikti ir nuveikti, ir galbūt netgi su opozicija kalbėti. O dabar apie opoziciją, tai Lietuvoje mes turėjome tą susiskaldžiusią opoziciją, kada turėjom valstiečių žaliųjų daugumą 2016-2020 metais, tada irgi buvo socialdemokratai, kada jis kilo, buvo kairysis opozicijos sparnas ir centro dešinė Tėvynės sąjunga, krikščionys demokratai ir liberalai. Tuo metu kaip dvi pagrindinės centro dešinės partijos. Tai šiandien panašu dabar šiame laiko tarpsnyje, kad centro dešinės opozicija, konservatoriai ir liberalai bando gydyti savo žaizdas, kurias patyrė po Seimo rinkimų, ieško naujų ir surado naują lyderį, kalbant apie konservatorius, bet jie kol kas užima, sakyčiau, pasyvę poziciją, lygiai taip pat ir su liberalų sąjūdžiu. Jie tokia visiškai reaktyvi pozicija. Net Tėvynės sąjunga turėjusi lyderių rinkimus, jiems galima užduoti klausimą, o tai kokios yra Kasčiūno idėjos? Kur yra Kasčiūno politikos stuburas? Ar kas nors gali atsakyti, ar Kasčiūno politikos darbotvarkė yra aiški, kad jis eis į Lietuvą ir kad jis kalbėsi su žmonėmis, tai tą turi daryti visi politikos veikėjai. Čia yra natūralus veiksmas. Antras dalykas, kad įėjimą į Lietuvą geriausiai šiandien atlieka arba gyvendina Remigijus Žemaitaitis su Nemuno aušra. Tai tame nieko naujo. Tai mes kol kas to idėjų sąrašo neturim, ar bent vienos idėjos aiškios neturim. Ir toks irgi, matyt, laukimo tarpsnis. Gerai, šitas dabar Henrikai, ten tą, ką gerbiamas profesorius Algis paminėjo,
dabar visa ta politika ryšium su, iš tikrųjų pasaulis keičiasi su tuo Trumpo atsirėmimu, nes visas, jeigu mes sakydavom, vakarų vertybės, tai ten Europos Sąjunga, Amerika, ir dabar staigiai tokia takoskyra, ne ten dvi lytys, genderizmui ne, ten jeigu ten kažką tai Amerikoje ten kažką rėmė, ten pinigų skyrė, dabar mes paskaičiuosim, patikrinsim, tada, garbės žodis įsiilgo tokių dalykų, kad Lietuvoje kažkas sveikų protų pradėtų šnekėti, gal tiesiog drastiškai kitą kartą perlenkiant, bet šiuo atveju mūsų pačių padėtis, ar čia reikėtų vertinti kaip tam tikrą iššūkį, kad mes, jeigu mes turim, matom, nykstanti tauta, mūsų ta valstybė, pakankamai daug savo galių įstojus į Europos Sąjungą, praradus biškį savarankiškumo, dabar mes, kaip čia yra pasakymas, ar tau geriau gyventi kaime, kur yra du banditai, sakykim, ar geriau kur vienas. Tai čia būdavo pasakymas geriau kur du, tu tarp jų gali žaisti. Ar mes vardan savo intereso galim tokį žaidimą daryti ir ar mes turim tokių žmonių, kurie vis tik tai šitoj situacijoje, kai jūs vienodai praktiškai mato, tik tai skirtingais rakusais, kad mes, kalbant apie tą lyderį, tai šiuo atveju, mane maloniai šiuo atveju nustebino Paluckas, kaip jūs paminėjot, nes aš kažkaip prognozavau, visada atrodė, kad Skvernelis bus toj situacijoje, bet šiuo atveju matau irgi ten tos ambicijos, prezidento ambicijos kažkokios tokios, su šalies vadovo man sunkiai suprantamos, daugiau tokios kažkokių moteriškų ten kaprizų, ten lygmenį, bet šiuo atveju Paluckas dabartiniai situacijoje ir tuose santykiuose su Žemaitaičiu, aš priimu, Žemaitaitis yra toks, jis save pateikė žmonėm ir jis ir toliau čia dirba, bet kada mūsų šalies vadovas nueina į tą lygmenį tokio ping-pongo, tai čia iš viso nesolidžiai atrodo, tai būtent tam tarptautiniam kontekste ir ką jūs matot šitoj situacijoje lyderių, kuris galėtų šiek tiek paimti visą tą, labai patiko žodis, bla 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 politikai, kažkokį tai realių darbų kelią suvaryti. Na čia klausimas toks bendrai, be atsakymo, ta prasme, nes pas mus nėra tokių lyderių, kad, sakysim, dabar šiandien sėstų ir pradėtų galvoti ne apie gerovės valstybę, nors iš esmės galbūt ir apie ją, bet kad pradėtų galvoti viską peržiūrėti, performuoti, sukurti kažkokią strategiją, sakysim, iki kokių 50 metų, kur eisim, kaip... Tai yra jau, ir 30 ir 50. Ten tų ble yra daug, bet esmė yra ne tas. Žiūrėkit, dabar jūs pavartojot žodį takoskyrą. Aš tai pavadinčiau žiauriau truputėlį bedugnė atsirado. Dėl to, kad visos tos vertybės, pagal kurias mes gyvenom iki Trumpo išrinkimo, praktiškai subyrėjo viskas. Klimato kaita, ant kurios buvo, reiškia, statoma, kur, reiškia, skaičiuojami ten trilijonai ir taip toliau, pasakiški pinigai faktiškai bliukšta ir visai subliukš. Dėl to, kad tiek Kinija, tiek Trumpas, tiek ir netgi Vokietija ir visi, reiškia, ten kraštutiniai kairiai ir pasakė, užtenka čia tos pinigus leisti, kur nereikia, nes mes vis tiek nieko nepadarysim. Iš esmės, aš irgi visą laiką galvojau, kaip tu gali įtakoti gamtą. Ar tu jai gali pasakyti, kad šiandien lis, rytoj, jeigu galima, saulė, kad šviestų ir taip toliau, tu jos neįtakosi. Kai ėjo ledynai, taigi nebuvo jokios civilizacijos, bet gamta, jinai gyvena pagal savo dėsnį. Esmė yra tokia, galbūt yra tie poveikiai, aš suprantu, galima mažinti, bet Trumpas aiškiai pasakė, man svarbiausia Amerikos gerovė ir ekonomika, ir Amerikos vystymas, ir kad kiekvienas žmogus gyventų gerai. Ten jis jau pradeda kalbėti apie gerovės valstybę. Tai šita bedugnė atėjo iki Lietuvos. Dar mes iš inercijos sukamės, kadangi... Vertybinė politika. Pas mus planai yra sudaryti, ten viskas tvarkoj. Reiškia, kad klimatas šyla, čia aišku niekam nepaslaptis ir jis iš tiesų šyla, jeigu pažiūrėsi šių metų žiemą, reiškia, tai yra faktas, nieko nepadarysi, bet pas mus yra normatyvai, kad reikia šildinti namus. Tai aš visada kolegom architektam klausiu, tai palauk,
Tai kaip čia yra? Klimatas šyla, o mes šildom namus. Mes einam prie A+++, reiškia tos šiluminės varžos. Tai kam to reikia, jeigu, pavyzdžiui, švedai visada kaip gyveno, taip gyvena. Jie šiauriau, jie skandinavai. Ir tai pas juos yra visai kitokie tie šilumos laidumo kriterijai negu pas mus. Dėl ko brangsta namai, dėl ko, reiškia, įperkamumas mažėja, investicijos ir palūkanos didėja, dėl to, kad pas mus tokie reikalavimai, gavom rezoliuciją iš Briuselio, tų reikalavimų mes laikomės, apipynėm šitos dalykus, prirašėm STR ir dabar visi statybininkai pašiurpė, jie nežino, medžiagų reikia, juk čia papildomos medžiagos. Kainos didėja, reiškia, žmonės nenuperka namų. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, reiškia, su ta žaliaja energija. Man keiščiausia buvo, kad atsijungiam gerai, nepriklausomi, viskas tvarkoj, tik tai elektros kainos pakilo. Dėl politikos, ne politikos aš nežinau kaip yra, bet pareiškė, kad saulė nešviečia ir vėjas nepučia. Tai jeigu mes taip gyvenam, tai rytoj žiūrėkit, dar ta saulė iš viso užsiniauks, susproks visus elektrinės, arba hidroelektrinė Kauno, reiškia, nuleis vandenį, nebus kaip turbina suk, tai mes iš viso sėdėsim ką prie žvakių. Tai esmė yra tokia. Dėl ko aš šitai kalbu? Dėl to, kad, kaip ir pradėjau, sakiau, kad reikalinga tuoj pat sėsti ir peržiūrėti visą politiką. Pradedant nuo gerovės, pradedant nuo vidaus politikos, baigiant užsienio politiką. Užsienio politika pas mus yra... Aš visą laiką sekiau tos užsienio reikalų politikos testinumą ir kiekvienas Seimas, kuris ateidavo ten nuo 2000 metų, 4, 16, visą laiką praktiškai tekstas mažai keisdavosi, bet iš esmės tas tęstinumas likdavo. Kai atėjo konservatoriai čia praeitą kadenciją, iš esmės sėdo ir viską perrašė. Aš dabar netgi ieškojau vieną kartą, ar kas nors ten visi pasirašė, ar ne visi, kažkas nepasirašė. Žinau, kad valstiečiai, man atrodo, nepasirašė po tos politikos tęstinumų, nes ten kai kurie punktai jiem netiko. Tai esmė yra tokia, kad reikėtų dabar sėsti ir parašyti tą politiką, kaip mes visgi elgsime su Kinija, kaip mes elgsime su Indija, kaip mes žiūrėsim į Taivaną, ar Singapūrą irgi tvarką darysim, kaip, reiškia, tai ne. Landsbergis. Tai aš suprantu, kai mes gyvensim su kaimyninėm šalim, vis tiek jau nori, nenori, dabar karas tęsiasi Ukrainoje, bet vis drąsiau ir vis daugiau šnekama apie taiką. Tai jau šiandien mes turim sėsti ir žiūrėti, kaip bus, reiškia, tuo periodu, kai bus, reiškia, tenais, prieita prie kažkokio tai išvadų ir karas baigsis. Kas laimės, kas nelaimės, nežinau, bet mes šiandien, kaip Trumpas sako, kaip sako, reiškia, kaip daro kinai, mes turim žiūrėti savo šalies interesų. Savo šalies interesų. Aš nekalbu, reiškia, kad izoliuotis nuo ES, ne. ES yra, viskas tvarkoja, mes dalyvaujam ir ten, ir matomės, čia nėra jokių dalykų, bet savo šalies interesai turėtų būti pirmoje vietoje. Lygiai taip, kaip kiekvienas ar prezidentas, ar Seimo narys, duodamas priesaiką, jis, reiškia, apie tai šneka, kad jis rūpinsis šalies interesais. Tai esmė yra tokia ir šiandien mes šitą turim pradėti daryti. Turim daryti tą planą, kaip jisai atrodys, reiškia. Kuriam dabar darbo grupės, kaip kovoti su biurokratija, gal į tą planą įeitų ir ta kova gal jos pamažėtų, jeigu bendras planas būtų sudėliotas. Tai šiandien mes, reiškia, siūvom sagas prie kažkokio švarko, rytoj mes praskiepą darysim, poryt mes žiūrėsim, kokia medžiaga pamušalas bus ir taip toliau, ir taip toliau. Mes negalim šitaip gyventi. Mes esam nedidelė šalis, gyvenanti kryžkelėje, tarp rytų ir vakarų, ir mes turim šitą potenciją išnaudoti, mes turim rūpinti savo žmonėmis, savo tautą, savo kultūrą, savo kalbą. Tai yra pagrindiniai kriterijai. Ir kai mes praeitą kartą šnekėjom apie regioninę politiką, tai Europa puikiai supranta mus kaip labai specifinį regioną. Mes tas specifinis ir turim likti.
Mes neturim niveliuotis ir panašėti kažkokius, tai reiškia, kitus regionus. Mes esam toks, koks esam. Tik tai reikia tai padaryti, kad reiškia, pagaliau atsirastų kažkokie pamatai, pagrindai tos gerovės valstybėje. Šitas prezidentas neįgyvendins, gal kitas ateis, gal jam patiks ta idėja. Ta idėja yra labai gera, bet padarys planą ir gal per savo 2 kadencijas ką nors padaryti. O šitam prezidentui tai aš palinkėčiau nustoti kalbėti, o tiesiog dirbti tai, kas reikalinga Lietuvos žmonėms. Negalima laidėtis ir veltis į kažkokius ginčius su tais, su kuriais pagal konstituciją tu neprivalai reguliuoti jų veiksmų. Jis yra prezidentas, o ten yra Seimas, o mes esam parlamentinė valstybė. Gerai, dėkui Henrikai. Ir čia pabaigai, gerbiamas profesoriau, jūsų tokį, žinot, ruošdamas šitam pokalbį turėjau ten irgi, kai teko kalbėtis su žmonėm, kurie domės tais dalykais, ir čia viena mintis tokia nuspalėjo, sako, baikit jūs pliurpti apie geopolitiką, kas dabar pasaulyje vyksta, kalbėkit apie geoekonomiką, apie savo valstybės reikalus. Ir va šitam, ir man atrodo, kad kontekstas mūsų pokalbio kaip tik link to ir eina. Ir dabar va šitam kontekste, pačio paskutinės mintys, vis tik tai galime išbraižyti, kaip ir sakot, ir pats kalbėjai, ir Henrikas, labai geras schemas, bet mes į tą schemą sudėkim personalės. Krašto apsaugos ministerija, įtempta padėtis, Dovilė Šakalienė yra ministrė. Nežinau, mano nuomonė, jeigu praeina 100 dienų. Bet Kęstutis Budrys yra užsienio reikalų ministras, kur turbūt mūsų tęstinumas, kaip prie Gabrieliaus ėjom, taip einam ir toliau, bet ten yra. Tai sakykime, pačio pamąstymai, ir mes vienu žodžiu ten kalbam apie, taip kaip Henrikas, apie savo šalį, apie savo ekonomiką, apie žmonių gerovę, ar mes ten ir ar turim tų žmonių, man visada klausimas. Turim tų žmonių, bet pirmiausia reikia žinoti, ką reikia daryti, kur reikia eiti. Tai apskritai yra, jeigu pažiūrėtume šiuolaikiniais demokratijos tyrimus, tai kas yra įskiriama kaip didžiausios demokratijos grėsmės. Tai yra ekonominė lygybė, pajamų nelygybė, korupcija, biurokratija, tokie dalykai esminiai. Tai mums visi yra aktualūs. Mes turime tikrai ekonominę nelygybę, mes turim pajamų socialinę lygybę, kurias reikia spręsti. Mums debiurokratizacija irgi galėtų būti darbotvarkė kaip vienas iš pagrindinių kintamųjų vektorių, kur reikėtų judėti. Tai aš sakyčiau, kad taip, pirmas dalykas, reikia išskirti, aiškiai, kelis konkrečius prioritetus ir eiti, bet tą, ką Henrikas sakė, taip, mes turim galų gale suprasti, kad mūsų nacionaliniai interesai nėra Lenkijos interesai, nėra Latvijos interesai, nėra Estijos interesai, nėra Europos Sąjungos ir taip toliau ir panašiai, netgi ne Jungtinių Amerikos valstijų interesai. Mes turim susivokti savyje, kur mes esam, kur mes turime eiti ir kaip mes turime eiti. Tai to tokio prisitaikymo, sekimo kitais ir be visiškai kritiško mąstymo, be diskusijų, be svarstymo, tai turime apsčiai. Ir čia yra problema. Mūsų apskritai ta politika kažkada irgi sakęs, kad ji yra technokratinė. Technokratinė, kur mes neturime idėjų, mes nebežinome, kas mes esame, kur mes turėtume eiti. Ir sakau, gerovės valstybė taip, jinai gera idėja, jinai kartotinė idėja, čia mes ją neišradome, bet atitiktų tą ekonominės nelygybės įveikimo strategiją, pajamų nelygybės mažinimo kryptį, debiurokratizaciją, bet paprasčiausiai mes paskelbti kažkokius tai lozungus, bet po to nėra veiksmo. Nėra veiksmo, tie lozungai savo, politika ir kasdienybė savo.
Gerai, kadangi mūsų laikas jau pasibaigė, tai labai norėčiau padėkoti už gerbiamą Algį Krupavičių, gerbiamą Hendrikui Žukauskui, kad radot laiko, kad atėjot, kad pasidalinot savo mintim. Ir aš manau, kad tiem mūsų žiūrovam, kurie žiūrėjo šitą laidą, bus jinai pakankamai įdomi ir bus po tos laidos bus apie ką pagalvoti. Ir iki sekančių susitikimų. Viso gero.